Ar jūs, Svetmauzeri, žinojot, kad Londono meras Borisas šitas Johnsonas, solidarizuodamasis su benamiais, visą naktį su jais pernakvojo gatvėj? Miegojo va taip, va kaip bomžas. Va būtent. Atsinešė purviną mėgmaišį, bonkė pilstuko kaukolinio, kurio šiaip Londone tu nėra kur negausi, va tik tais pas lietuvis parduotuvė iš paprekystelio, apsirengė purviniausiais drabužiais, nu va ir praleido naktelį, reiškiasi, su bomžais. Išsimiegojo patiltų. Va. Nu tai akame čia pontas. Nu kad turėtų įvairaus gyvenimo sostinėje patirties. A jūs man pasakykit, va Dzūkas, pavyzdžiui, ar galėtų šitai pernakvot su bomžais ant gatvės per naktį? Ne, kur ten? O kur visi kiti mūsų tie kandidatai, ar jie galėtų tai padaryti? Vo! O, aš aišku nekalbu apie Puteikį. Puteikis mėgojas areštiniai, buvo paimtas gatvėje, čia viskas ok. A vat tie inteligentai visi, Šimašius, Panka, Palūckas, Majauskas. Ar jie galėtų su bomžais naktį pernakvot po tiltų su kaukolinium? Va! Ar sugebėtų paspaust ranką benamį? Ar sugebėtų bučkį duoti benamį? Nu, bet... Palaukit, ar sugebėtų, ar gebėtų su benamiu brudershaftą padaryti? Benamė nekokie paglomionėti, kad tai nebūtų šalta. Va! Kalbėkit, ką norėsit. Nu, gerai. Per... Nu, galia pa... atjautos, empatijos. Nu, kalbėkit, ką jūs tyrit. Nu, permiegotų, nu, gerai. Nu, o kas iš to? Nu, tai gal pajūstų laisvės pojūtį šitai permiegoja. Gal nenorėtų kandidatuoti tada į merus daugiau? Kitas, pavyzdžiui, galėtų nuvažiuoti taborą per nakvoti. Pasiimtų didelį kibirą, surinktų visus švirkštus, kurie ten mėtosi palei tą, taip sakant, gyvenvietę. Tai ne, šieną jis lenkams dovanojo. Su lenku ant šieno bet kas galėtų permiegoti. O tu pabandyk permiegoti po tiltu su bomžu ir bomžienė, užstiklojęs laikraščių vietoj kaldros. Nu bet, sulėk žurnalistai, pradės filmuotis. Feisbuke pasipils patyčios ir gera idėja pavirs farsu. Ir šiaip ne kandidatai turėtų tenais daryti akciją, a Zuokas turėtų padaryti akciją per miegok su bomžu. Zuokas iškreips visą reikalą. Jis tą bomžą nupraus nu mazgos iščiustis iš puoselės, aprengs oranžiniais spalva, pakabins hamaką po tiltu, Rubikonas pastatys kalorifijorerį ant viso galingumo šiliumai ir tada... Zuokas girsis, kad va, žiūrėkit, Vilniaus bomžas miega geriau negu Londono meras. Nu jo, net ant bomžavimo Zuokas kietesnis yra už konkurentus. Nu ne už visus. Puteikis yra miegojęs su Afganistano bomžais. Pats, vat, matai, pats matote, kas gavosi.